Nu ką, sveiki, vėl Neris. Nelabai man šitą vietą patinka, bet kažko geriau nerandu, kur bevažiuočiau, visur užsėsta. Tai va, bandysiu čia. Kažkas panašesnė vieta. Tai va, dedu manatkes ir bandysim. Nu ką, pirmą metimą. Jau tai šokinėja aplinkui žuvis. Žiūrėsim, ar čia viskas gerai bus. Tai va, krantas labai nepatinka. Purvyną šlapia. Žiūrėsim, kas čia gausis. Ešeriai muilių vaiko. Gyvybės čia kaip ir yra. Tik kibimų dar nėra. Šapelą tai tikrai galima čia tikėtis. Karšta. Orelis pasaka. Kibimukas. Toks vos. Patempė. Turbūt maža. Ir daug gyvų į pašarą. Manau, kad dabar jau pats laikas. Va, du kibimai buvo, bet nerealizuoti. Laukiam. Buvo kibimas. Toks gan stiprus. Viskas. 5 dzikeliai. Ir nepaėmė. Įdomiai. Pirmas kibimas. Kriščiukas. Ir kriščiukas. Pirmutinis, nedidukas. Kukurūzas ir didzikeliai. Kol kas pradėsim, paskui žiūrėsim. Šiuko tikrai nesitikėjau tokioj vietoj, bet va, reiškiasi yra. Bandom dar. Biški paskubėjau.
Ką tik pakratė. Nu, kodėl? Turėjau neblogą šapalą įkirtis. Bet atitrūko. Bimas tai geras buvo. Tai va, galima pagauti vadinasi. Geras. Šapaliukas turbūt. Jo, šapaliukas. Šapalensas nedidukas. Net labai nedidukas. Bet jau kalė tai. Tai ką aš žinau. A, koks į lupos galiuką. Į lupos galiuką. Nu ką, plauk toliau. Da, kažką, o, mažiuką kokį. Visai. Šapalensas. Mažas šapaliukas. Visai. Jau tiek davė, kad nežinia kas. Kibimų yra. Tos rimtesnės žuvies tokios nėra, bet kažkas tai vyksta. Kad ir tokioj nekokioj vietoj. Tai vat. Dar yra. Dar vienas. Pajudėjo kažkaip tai. Šapaliukai. Nelegalus. Bet malonu. Nelegalus, bet malonu.
Super. Nu ką, šiandien užteks. Gal visai ir nieko. Sakyčiau, žvejyba, va, paskutinis laimikis. Kriauklė. Tai va. Užteks. Tuoj prasidės lydekas. Imsiu išpiningą į rankas. Bus dar smagiau. Tai va, nu ką, einu, paleisiu dar karšioką. Ir važiuosiu namo. Karšiukas keliauja namo.